Noriu pasakyti pirmiausia, kad susitikimas taryba buvo labai intensyvi ir apibendrinant turbūt diskusijose pritarimai, nepritarimai vyko apie du klausimus. Tai vienas yra dujų lubų nustatymas, tai viena tema, antra tema lubų nustatymas ne dujiniams generatoriams ir pinigų išėmimas iš tos generuojamos, nuo jų generuojamos elektros, to viršpelnio, kuris susidaro, ir išdalinimas vartotojams. Tai pirmąją temą didelė dalis šalių narių pritarė, kad tokios lubos yra reikalingos, be abejo, dėl kaip jas įvesti geriau nuomonių buvo skirtingų, tačiau manau, kad žvelgiant į ateitį, šalių narių susitarimas šiuo klausimu tikrai yra galimas. Kalbant apie antrą temą, kuri nėra mums tokia palanki kaip bendros lubos ant generatorių, kurie yra ne dujos. Tokių mes generatorių dėja beveik neturime, todėl žiūrint per tą prizmę mes nelabai turėsime ir ką dalinti. Vėlgi, didesnė dalis šalių norėtų, kad tokios lubos atsirastų. Ir mes čia labai aiškiai pasisakėme, kad tai mums yra nepriimtina, nes tai sugriaus vidaus rinką, įtakos labai stipriai vidaus rinką, nes kai kurių šalių verslai turės geresnės elektros energijos kainas, taps konkurencingesni prieš mūsų verslus. Ir tas buvo mano labai aiškiai ištransliuota, ir taip pat tarybos metu susitikau su Vokietijos ekonomikos ministru, vicepremjeru, ir kuris yra kartu turbūt vienas iš pagrindinių architektų šitos idėjos. Ir išdėšiu labai aiškiai, kokios yra problemos, kad pas mus yra generacijos trūkumas, didžiąją dalį dėl labai aukšto sujungiamumo mes elektros importuojame, tai reiškia, kad mūsų pinigai jungtimis išplauks į tas šalis, kurios generuoja elektrą ir pasidalins tarp tų žmonių vartotojų, ir tai yra, sakykime, neteisinga. Ir vokiečių ministras tikrai, vicepremjeras tikrai klausė ir sutarėm, kad mes, mūsų ekspertai ir vokiečių ekspertai susės, bandant surasti sprendimus, kaip galima iš tos šitą situaciją išspręsti. Vienas turbūt iš būdų yra toksai, kad pinigai būtų skirstomi ne pagal tai, kur elektra yra generuojama, pagaminama, o pagal tai, kur jinai sunaudojama, arba kažkoksai vidurinis variantas. Bet vėlgi, aš negaliu pasakyti, koks variantas bus. Komisija išklausė šalis narės ir dabar planuoja kitą savaitę apibendrinti šitos pasiūlymus, pateikti jau kažkokius savo galutinį matymą, galutinius pasiūlymus, kaip galima judėti į priekį. Supratimas, pasakysiu, yra labai aiškus visų ministrų, kad nėra laiko, kada čia klausime labai ilgai tuos klausimus labai svarstyti, reikia sprendimų čia ir dabar, nes mūsų gyventojai, mūsų verslas neturi laiko laukti. Ir aš tikiuosi, kad kitą savaitę mes jau turėsime kažkokius komisijos pasiūlymus, ir tikėtina, kad kiek girdisi čia Briuselyje, kad tie komisijos sprendimai galutiniam priėmimui vis dėlto grįš į energetikos ministrų tarybą. Bet galutinį vėlgi rezultatą šios dienos susirinkimo mes pamatysime kitą savaitę, kaip ir visą seką, kaip galėtų tas sprendimas ir kada jis galėtų galutinis būti priimtas. Tai tiek būtų.
Ačiū labai, Gedrius iš manęs, matau, turi klausimą. Taip, turiu keletą klausimų, ministrė. Tai pirmiausia, kaip suprantu, dar tas klausimas gali grįžti energetikos ministrų taryba. Dar nėra taip nuspręsta, kad čia tik vadovų taryba galutinai tvirtins šituos pasiūlymus. Ir antras klausimas mano būtų, yra tie du pasiūlymai. Kaip sakot, ir vienam, ir kitam pasiūlymui yra šalių pritarimas. Visgi, kuriam pasiūlymui labiau linkusios šalis pritarti, ir ar realu, kad būtų priimti abu šitie pasiūlymai, arba kad Lietuvai naudingesnis pasiūlymas? Tai dabar, ką mes, ką girdime vėlgi Briuselio kuluaruose, kad sprendimas gali priimtas būti rugsėjo mėnesį, dar rugsėjo mėnesį, ir greičiausiai bus priimtas, bus priimėjimas energetikos ministrų taryboje. Po kol kas tokios žinios, kaip gali vėl keistis situacija, sunku pasakyti. Dabar dėl variantų. Bent tą, ką girdėjome aplink stalą, tai tikrai palaikymas dujų luboms yra vienareikšmiškai. Komisijos pasiūlymuose jo nebuvo. Matysime, kaip komisija reaguos į šalių narių norą. Be abejo, yra klausimų, kaip finansuoti tas lubas, nes jeigu lubas nefinansuosio paprastai uždėsi, tai gali atsirasti dujų tiekimo problemų ir panašiai. Tai šiuo klausimu, kaip minėjau, konsensusas aplink stalą yra pakankamai platus dėl dujų lubų. Šiek tiek mažesnis konsensusas ir su nemaža šalių narių centrinės Europos, prieštaraujančių rusiškų dujų luboms ir bijančių, kad tas lygės, sakykime, nedidelis rautas, kuris atiteka dar per Ukrainą į centrinę Europą, ir tas bus užgesintas rusų, tai jie labai atsargiai pasisakinėjo dėl šito pasiūlymo, daugiausiai nepritardami jam. O dėl, vėlgi, dėl lubų generatoriams, kurie nėra dujos, arba vadinami inframarginal generators, angliškai tai toks posakis yra, kuris buvo naudojamas, tai vėlgi pojūtis yra toks, kad nemaža didžioji dalis šalių yra linkusi pritarti, ir tai turbūt natūralu, visi jie turi savo gamybą, savo generaciją. Mes, kaip Lietuva, turbūt esame prasčiausioje šalyje padėtyje iš visos Europos Sąjungos. Netgi Latvijai turi didžiulę savo hidroelektrinę Andauguvos upės, estai turi savo skalūnus, ir mes čia esame tokie išskirtiniai padėti. Bet dar kartą pasikartosiu, kalbėjausi turbūt ir su vokiečiais, kalbėsiu va neužilgo ir su mūsų komisaru Virginijum Sinkevičium, kuris išdėstys mūsų poziciją ir kur yra mūsų raudonos linijos, kad komisijoje aiškiai būtų ištransliuotas ir argumentacija būtų aiškiai ištransliuota. Tai jeigu reikės, pats važiuosiu rugsėjo mėnesį dar ne, ir kalbėsiu su komisija, nors komisijos jau irgi lygmenyje techniniam visam personalė ta problema yra pakankamai neblogai jau žinoma, nes aktyviai dirba tiek užsienio reikų ministerija, tiek energetikos ministerija, čia mūsų ir energetikos atašė dirba labai labai aktyviai, tai aš tikiuosi, kad kažkaip bendrom pastangom tą klausimą pavyks pakreipti savo naudai. Ačiū. TV3 žinios. Ministrė, ką galite tiesiog taip paprastai paaiškinti žmonėms, kokia nauda būtų iš dujų lubų ir kokios tos lubos galėtų būti nustatytos? Šiai dienai elektros kaina biržoje yra nustatoma pagal dujų kainą. Kuo mažesnė dujų kaina biržoje, tuo yra mažesnės elektros kainos. Sakykime taip, tiesiog nepriklausomybė. Nes dujų kaina yra surišta tiesiogiai su elektros kaina. Dėl lubų lygio šiai dienai nebuvo kalbama, dėl to, kad tai yra gili techninė diskusija, ir komisija, kaip minėjau, iki šios dienos net nebuvo įtraukusi savo pasiūlymą. Aš labai tikiuosi, kad po šios diskusijos ministrų tarybos šis pasiūlymas atsiras pas komisiją ant stalo darbotvarkėje, ir tos lubų lygis bus pradėtas skaičiuoti. Gedrius, matau, išbandęs, dar turi vieną klausimą. Techninis toks klausimas. Ar tikrai komisija nesiūlė dujų kainų lubų, nes berods trečiadienį tarp pasiūlymų Ursula von der Leyen pateikė šitą pasiūlymą? Dar tas šalis narės, Čekijos pirmininkaujantis šalis, būtent teikė šitas pasiūlymas.
Tiek turbūt šiam kartui. Ačiū labai ministrė ir ačiū kolegom žurnalistams už kantrybę laukiant ir prisijungiant. Dėkui visiems. Iki. Ačiū.